Tai tvariu dabar studiją, laukiu, kol atvažiuos Dovilė. Dovilė yra dekoratorė. Ir šiandien mes va čia kažkur darysim kažkokį grožį. Turėjom keliauti lauką, bet labai paskutiniam dienom buklio lietus. Ir šiandien pusę dienos lyjo, va tik dabar saulytė išlindo ir dar lietus vakare žada lyti, tai persikraustom į studiją. Visiškai neįsivaizduoju, kas čia bus. Mačiau tik tai, kas turi alyvų, turi gėlių, turi dar ten kažkokių žiedukų. Tai žodžiu, čia bus kažkas labai labai stipraus, ko gero.